Mano viešnia, laikykitės ten, moteris, kuri turbūt gali įsikūnyti į 14 skirtingų personažų, jeigu tik nori. Moteris, kuri tikrai nenutilės, jeigu jai kažkas nepatiks, jeigu jai kažkas skaudės. Ir moteris, kuri gali kalbėti ir daryti tokius dalykus, dėl kurių galbūt visa tokia senesnė karta sakys, ojojojojojo, kaip jinai taip gali, kaip jinai suliečia, vargia, vargia, vargia. Plojimais pasitikim, Beata Tiškevič, laikykitės ten laidoje. Labas, Beata. Labas. Prašau. Taip, viską čia esu pasiruošęs, daug visokiausių klausimų. Gerai, pradėkime nuo tokių, nu, turbūt labiausiai aktualiausių, manau, kad visiems ir mūsų laidos žiūrovams. Žiūrint į pačią, norėjau paklausti, kaip sekasi, vat, kaip jums pavyksta visą laiką išlaikyti vat, tokias kūno formas? O, geras. Kodėl vyram to neužduodat klausimą? Nes jūs moteris. Ir tada turiu atsakinėti tos moteriškus klausimus. Nežinau, žinokit, negalvoju daug apie kūno formas. Mm. Ir aš tiesiog gal aktyviai gyvenu, labai mėgstu plaukiot, bėgiot pradėjau, neišmokau vairuoti automobilio, dėl to vis dar vaikštau pešiomis arba važinėjau dviračiu. Tai, bet aš nežinau, dėl tų kūno formų tiek daug yra kalbama ir... Aš vis dar neturiu ką apie tai pasakyti. Gerai, kitas klausimas tada. Bet, a jums jau beveik 30, ar ne? Taip, aš irgi tai pastebėjau. Pastebėjot. Kada vaikai? Nu, čia taip pasiutpalkė tokių klausimų. Tai vaikai, nežinau, o kada pas jūs trečias? Nu, gal ateity, kada nors. O maždaug kitais metais? Ne. Dar kitais, ar gal, nelabai nežinau, gaunasi? Nežinau, gal ir nelabai jau gaunasi. Gerai. Ja, turiu aš dabar atsakyti. Nežinau dėl tų vaikų. Aš visiškai savęs kol kas nematau šitame visame tokiam gyvenime darželių, ar ten, ką ten veikia tie žmonės, kurie turi vaikų. Ką, ir tai labai neapsimoka finansiškai, tai kol kas negaliu savo to leisti. Turbūt pajutot, koks mūsų toks keistas pokalbio pradžia tokia. Aha. Nes šitie klausimai du, jūs esat sakius, jie yra patys jums keiščiausi. Jo. Patys kvailiausi, kokie tik tai gali būti pasaulyje. Ir aš tikrai turėjau pradėti interviu nuo šitų dviejų idiotiškų klausimų. Jie iš tikrųjų yra idiotiški, ar ne? Jie yra idiotiški. Ir aš pagalvojau, kad nejaugi Andrius yra toks idiotas. Aš mačiau tą akysą. Aš galvoju, kas vyksta, jo. Yra, gerai, dabar tada trumpa Viktorina, nes yra dar trečias klausimas. Jį išgirdus, aš dabar jūs pacituosiu. Trečias klausimas, nuo kurio man norisi padegti klausinti, mane išpila prakaitas, aš suriečiu savo kojų pirštus batuose, įtempiu sėdmenis ir imu kažką lementi. Koks klausimas? Čia gal, ką tu dabar veiki? Taip! O ką tu dabar veiki? Žodžiu, daug kas pasikeitė turbūt nuo to laiko, kai rašiau tai, nes mečiau rūkyt, dėl to neturiu žiebtuvėlio kišenį ir negaliu padegti. Klausiančio žmogaus tai pasisekė. Bet pirštai užsirėtė vis tiek? Ne, nes aš dabar veikiu nuostabų dalyką. Aš pradėjau kurti nebegėda.lt projektą ir, ką žinau, per dienas rašau apie seksą, kuriu podcastą apie tai, kas gali būti geriau. Gali būti geriau nebent užsiimti tuo. Aš va tą norėjau pasakyti, aš tai galvoju, kaip čia suformuluoti tiksliai. Bet aš gal labiau teorinis žmogus. Aišku. Nu. Ne, nu, antra vertus, be teorijos nebus ir praktikos normalios. Vat aš ir tą sakau savo draugui. Kai aš jau parašysiu tų straipsnių daug ir tu podcast'ų rašysiu, tada gal ir galėsim kažką bandyti. Teisingai, tu palauk. O kol aš nežinau, aš negaliugi. Patarlė sako, 9 kartus matuok, 10 kirpk. Tai aš kažkaip ir prisižiūriu. Plius dar vaikai gali atsirasti. Gali vaikai atsirasti. Dar čia kainuoja. Nes aš tai galvoju, gal čia vienu metu galima ir rašyti, ir užsiminėti, bet kaip suprantu, vis tiek labiau pradžiui. Nu, kaip, kai rašau, dažniausiai mėgstu sėdėti ant kėdės. Netrukdo? Žinokit, trukdo. Reikalingas stabilus paviršius. Čia toks old school, čia toks 20... Nu, aš nesitikėjau, Beata. Atsiprašau. Kam jūs tie stabilus paviršiai reikalingi iš viso? Nu, kad nevibruotų stalas kažkaip.
Nu gal. Tekstui kažkaip, kad suvešiau raidės. Jūs klausykit, klausykit ir įsivaizduokit dabar, apie ką mes čia kalbam, ar ne? Gerai, bet... Bet dabar vienas iš tokių rimtesnių klausimų, tiksliau, aš peršauksiu. Ne, jis labai rimtas, nes man iš tikrųjų labai įdomu. Nebėgėta.lt, jūs labai, ir aš matau iš jūsų įrašų, iš tikrųjų jūs labai džiaugitės šito projektu. Kodėl jis atsirado ir kaip jis vystosi? Tai jisai atsirado kažkaip labai spontaniškai, niekad negalvojau, kad aš tikrai užsimsiu tais sekso dalykais. Ir nes aš tokia buvau gal labiau drovi. Mhm. Nes užaugau tokioje aplinkoje, mano močiutė buvo tokia labai pabožna. Ir, žodžiu, bet kai aš buvau Vipasanos tylos stovykloje, ten 10 dienų vyksta tas tylėjimas, tu negali naudotis telefonu, skaityti, rašyti nieko. Pirmas dienas man buvo kažkokie vaizdiniai seksualiniai visą laiką lindo į galvą. Ir man buvo labai sunku medituoti ir aš galvodavau, kas čia dabar vyksta? Kas čia vyksta su manim? Ir aš supratau, kad tai galėtų būti tema, kurią norėčiau daugiau panagrinėti. Ir iš tikrųjų toje temoje vis dar atrandu labai daug įdomių tokių sričių. Tai nėra, kad mes rašom ten vien apie seksą. Mes rašom ir apie lytinę sveikatą, ir apie tai, kada vyrams reikia eiti pas urologą, nes dažnai skaičiau, kad vyrai gėdėsi tai daryti. Neklausiu paties, tikiuosi, kad nueinate laiku. Nebegėda.lt, aš paskaitau. Jums dar nėra 50, bet nuo 50 būtų gerai pasitikrinti prostatą. Tai perduokit draugam, vis tiek gal turit vyresnių. Tai yra svarbus tokie dalykai. Tai taip pat truputį pradėjau domėtis ir kažkaip, vat, o vystosi gerai, dabar yra 2 mėnesiai. Šiandien prieš kelias valandas paleidom patronus, jau turim 345 dolerius. Puikiai. Čia jau labai daug. Čia yra per vieną dieną jo, tikrai daug. Jau, aišku, sekasi daug geriau, bet... Aš galvoju, gal jeigu per pusę tiek, kiek jūs surenkat, būtų fantastika. Bet matot, mes truputėlį einam skirtingom kryptim. Jūs siūlot vyrams pasitikint prostatą, mes sakom politikam, kad jau nebepadės pasitikint prostatą. Tai čia vat, tu toks... O jūs siūlot pasitikrint galvą. Bet... Taip, iš tikrųjų taip. Yra irgi... kaip ir 2 galvos. Tai kaip ir apie tą patį. O kaip sako liaudės patarlė, 2 galvos geriau negu viena. Tai mes esam kaip ir bendraminčiai. Taip. O klausykit, o yra dar tokie puslapiai suaugusiems, aš ten aišku nevaikštau niekada, bet man pusbrolis sakė. Ir ten iššoka tokios reklamos. Ten jis sugebėjo ten pasididint savo savivertę ir porno industrija jo nekenčia. O pas jūs nėra tokių, vat, beta parodė žmonėm, kaip reikia daryti ir porno industrija jos nekenčia. Ne, mes kažkaip, mes šiaip sakom, kad visi dydžiai gali būti, kad yra įvairovė. Ir kaip tik nebegėda projektas yra apie tai, kad žmonės kažkaip išsilaisvintų iš savo kompleksų. Ir mes suprastumėm, kad mes esame skirtingi, skirtingai suvokiam ir seksualumą, ir kad... nebesigėdytumėm šitų temų, kad nelaikytumėm jų kažkiom purvinom ar neleistinom, nes mano karta, taip pat ir jūsų, ir visų kitų kartos užaugo be lytinio švietimo. Ir tai turi labai neigiamų pasiekmių mūsų visuomeniai. Tai ir lytinių kelių plintančių ligų skaičiai yra vis dar dideli, taip pat pastojančių merginų, kurios nėra baigusios vidurinio išsilavinimo vidurkis viršė Europos visų šalių vidurkį. Ir taip toliau ir panašiai, ir man atrodo, ir tai susiję ir su prievarta, ir su seksualiniu priekabiavimu. Mes dar nežinome, kaip reikšti savo seksualinių jausmų, poreikių, viskas vyksta labai labai nutylėtai, o kai vyksta nutylėtai ir taip, aš taip supratau, bet tu gali suprasti visai neteisingai. Į ką turėtų išvirsti jūsų projektas, idealiu atveju? Koks jūsų, tarkim, vizija? Tai daug yra vizijų. Labai norėčiau, kad video darytumėm. Labai šaunu būtų daryti. Aš manau, kad daug kas norėtų, kad video darytumėm. Tikrai. Bet gal kažkokių mokomųjų specialiai. Aš matau, yra susidomėjimas. Absolutely. Tikrai ir galėčiau. Mes turim, žinokit, ir techniką, ir studiją, tai jeigu reikia, tai... Gerai, tikrai. Ir manau, kad ir pokalbis su žmonėm norėtumėm leisti. Norėtumėm daryti renginius. Kartais apsiregusių žmonių, kartais gal ir nebūtinai. Nu, žodžiu, siek nueisi tą pusę anksčiau ir vėliau. Nusirisim, tikrai nusirisim. Apie tą nusiritimą.
Viena jūsų labai gera citata, bet aš prisirinkęs, šiaip tai daug jų tikrai gerų yra, bet man labai patiko viena. Sako, mano gyvenimo scenarijus buvo sudėliotas. Jūs sakėt, aš turėjau neiššokti aukščiau bambos, susirasti nuo alkoholio priklausomą vyrą, kuris mane laisvalaikiu muštų. Taip. Tai kodėl nepavyko? Matot, šokau ne aukščiau, o žemiau bambos. Kodėl nepavyko viso to padaryti? Šiaip jūs šitą klausimą uždavėt kaip ir šmaikščiai, bet noriu jį atsakyti gal rimtai. Tiesiog aplinka, kurioje užaugau, jinai buvo kaip kelianti iššūkių, gal taip galėčiau pavadinti. Savo knygoje daugiau rašiau apie... Aš užaugau aplinkoje, kur buvo smurtaujama ir mano tėtis yra priklausomas nuo alkoholio. Ir tokie žmonės, kurie užaugo tokioje aplinkoje, jie patiria tam tikrų iššūkių gyvenime, kad bent jau man tai buvo, kad aš nelabai žinodavau, kokio partnerio ieškoti. Man patikdavo tie partneriai, kuriuos aš galėdavau išgelbėti. Nes jeigu... Bičias neturi problemų, tai ką su juo veikti? Taip. Iš tikrųjų, jis nuoboda yra. Visiškai kažkoks, jį reikia iš karto friendzaunint, o tie su odiniam striukiam, kur sako, aš dar šiandien nieko nevalgiau, tik rūkiau ir gėriau kavą, ir arba ten skaičiau kamiu. Nu, man tokie labiausiai patikdavo, nes jie... O jie realiai skaitė kamiu, ar jie tik tai girdė, to buvo toks pick-up line? Bet tai aš nežinau, nes aš tuo metu pati gal nelabai skaičiau kamiu ir nebūčiau galėjusi atskirti. Jeigu taip sako, reiškia skaitė. Tai jo, ir man reikėjo tikrai psichoterapijos ir labai daug savirefleksijos, savęs pažinimo, kad aš pakeisčiau horizontą, kurį matydavau. Nes kai tavo savivertė yra žema ir kai tu viduje tiki, kad tu esi loseris, tu ir pritrauki viską, kas visus loserio atributus, tai mušanti, gerinti čiūvą, ten, nežinau, kokį nors darbą, kurio nekenti ir toksišką aplinką. Bet jūs irgi nebuvot saldainiukas, jūs jau 17 metų buvot įskaitoje, ne? O gerai žinot. Jo, aš buvau policijos įskaitoje. Už ką? Draugai turėjo tokius šautuvus. Draugai. Nu, ir buvo... Karšta vasaros diena, Pašilaičiuose tuose nelabai yra ką veikti, toliau tėvai gal nelabai leisdavo man išvažiuoti. Tai mes nuvarėm ten prie Justiniškių, prie garažų pašaudyti į skardinės ir išbėgo kažkoks sargas ir sako, aš iškviesiu policiją. Nu, ir kaip 17 metų į tokius dalykus reaguoja, tai ir kviesk tu tą savo policiją. Ir tada aš matau, rimtai policija parbėga su liemenėm, su viskuo, ir taip per smėlį, ir sako, meskit ginklus, wow. Ir tada buvo, kad mes buvom atvarę su mašina draugų, ir policija turėjo savo mašiną, ir sako, ir man leido rinktis, kurią mašiną važiuot. Aišku, policijos. Tai važiavau policijos mašiną ir tada ten rašiau pareiškimą. Aš Beata Tiškevičiu šaudžiau prie Justiniškių, nes nežinau, kodėl. Tai va, bet viskas gerai, vis tiek mokyklą baigiau raudonų diplomų. Tai... Nepakenkė šaudimas. Nu, suprantate, nusikalstama veika netrukdo mokslams. Visai kartais suderinama. Kartais ir sportą dar galima suderinti su nusikalstama veikla ir mokslas. Ypač kai kalėjime būni, aš nežinau, ten galima sportuoti. Jūs buvot kalėjimas? Ar žiūrėjot Orange is the New Black serialą? Ta irgi žiūrėjau. Bet apie sportą, kuris nekalėjime. Jūs paauglystė irgi sakėt, žaisdavot krepšinį amerikankę. Taip. Minusas tas, ne, vadinamasis. Taip. Ir jums gėdingiausias dalykas būdavo nedamest kamulio. Jo, aišku, tai čia labai gėda. Čia labai gėda? Nu, tu nedameti kamulio. Aš nežinau, čia man iki gyvenimo pabaigos bus toksai, kad nedamest kamulio yra, aš nežinau, blogiau negu kad eit prie draugų ir mes šiukšliai šiukšliadėžiai ir nepataikyt. Nes čia irgi yra labai svarbu. Mhm. Tai ten mesdavau iš visų jėgų, kad bent jau permest, nes permest yra kaip ir krūtai, pataikyt dar krūčiau. O gerai žaisdavot, atkaldavot bahūrus, ar taip maždaug, ai, nu čia mergaitė atėjo, pažaidė su mumis. Tai iš pradžių tai būdavo, kad jie sakydavo mum, kad ten, ai, čia mergos ateina, nu gerai čia, su mergom pažaidžiam, bet vėliau jau visai gerai prasiprofinau ir tenais tai pataikydavau, bet tai irgi buvo blogai, nes jie pradėjo mane vadinti Baba Diesel. Man,
man labai nepatiko, kad jie taip sakė ir sakydavo, žiūrėk, bobas su kiaušiais metą. Tai, tai aš kažkaip pradėjau nebepataikyti ir galiausiai pradėjau nebelankyti tenai. Nes... Bet buvot gerai prasikalus. Jo, jo, jo. Bet labai, a, kas čia per bobas su kiaušiais? Man labai nepatinka šitas apibūdinimas. Hmm. A, kiaušai, jiegi labai silpni yra. Ten tiesiog tiesa, kapšeliai, jie tiesiog nusvyra. Bet gali būti plieniniai. Bet jų nėra. Nu, bet... Ar jūs juos matėt? Galima, aš šiaip esu mažai matęs. Prisipažinsiu. Galima svajot, žinoma, tikrai svajot tieks nedraučia. Bet tai yra silpna kūno vieta labai. Tai čia toks kaip ir bobas su kiaušais jums buvo toks kaip... Nu, nežinau, bobas su unitazu. Nu, aš, aš ne, nu, čia kaip absurdas. Nes bet... kaip tik, kad aš neturiu kiaušų, aš galiu laisviau vaikščiot, bėgti, man nieks nesitrina. Man yra daug tiesos, patogiau taip, yra gyvent. Nereikia tos pudros, tos... kai vasarą iššunta. Taip, taip, taip. Taip, tikrai. O gerai, aploštumėt mane ant amerikankės. Pavyzdžiui, vat dabar aš atskau, nu, Beata, jūs čia trenera... Nes aš labai mažai žaidęs amerikankės. Bet ir man prabėgo daug metų, bet aš tai azartiška esu. Jo. Tai gerai, persimetam tada. Davai, persimetam. Davai, davai, persimetam ant amerikankės. Atneškit krepšinį. Taip, prašau. Iš kur nori? Iš kur nori, pataikai? Iki tai trijų aš taškų. Pirma, ne? Taip. Pala, o iš kur jūs? Iš kur nori, iš kur. Tai pirmas metimas, iš bet kur. A, iš gerai. Bet... Na, op, op. Pala. Nu. Ne, nedamėsi, man atrodo. Ar tas psichu... Nedamėsi, tikrai nedamėsi. Tu ne... Nu, bent damėčiau. O? Va, tai čia kietai, ne? Gerai, gerai, pagal jūsų paniatkės, tai čia gerai, labai kietai. Tai gerai. Tai iki o dviejų, gal, taip, kažkaip gal... iš pasijono... Čia tik tai mėto Romanovas taip mėtydavo, okay. Vladimiras. Pramečiau, nepaliečiau. Gerai, iki dviejų žaisi, man atrodo, nes... Okay. Nes kai du tokie rimti žaidėjai. O, bet aš jau pataikiau į... Prašau. Ačiū, ačiū labai, ačiū. Hei, nedamėtai, nedamėtai. Na, tai čia jau labai didelė gėda. Opa, opa. Iš čia dabar reikia mes. Gerai, gerai. Tai aš tada mes jau atbulom. Negali, turi mes taip, kaip aš mes. Ai, gerai, o kaip, taip? Oi, plen. Nu, man visai. Atrodo, nelabai sportuojantį esat. Galiu o, dar kartą? Ar... Dabar rašymė. Ne, jau turi vieną kiaušą. Ok. Kas principė skamba labai liūdnai, bet... Ok. Ne, čia jau norėjau išsidirbinę. Ok, gerai. Opa! O, gerai, nu davai. Nedamės. O? Aš jau nepasiduosiu bobai. Bet tu ir taip turi du jau. Du taškus. Ne, nebuvo. Nebuvo. Ne. Gerai, davai. Nu gerai, susikaupkim. Nebuvo. Taip reikia ant tempo dabar, aha, kad žmonės neišėtų. Davai. Kažkokie... Lemiamas, viskas, lemiamas. Mes turim po vieną, dabar lemiamas. Gerai, davai. Prašau, prašau. Ai, pliam, nedamečiu. Nieko. Prašau. Nes jau žinok, eina išeidinėja žmonės, dar greičiau. Nestojai, man žinokai. Gerai, sorry. O! Aš nelabai ir norėjau laimėti. Nu va. Nu tai, va, sveikinu. Ačiū. Sveikinu labai, ačiū. Ačiū. Išneškit šitą daiktą, aš nenorėjau matyti. Aš visą laiką pralaimėjau visus žaidimus. A ne? Ir auksinį protą? Auksinio proto aš negaliu pralaimėti, nes yra vienintelis dalykas, kai žinau visus atsakymus. Tai. A galvoju, negali pralaimėti, nes tu jį vedi. Taip, ne, aš, pavyzdžiui, vakar praėjusią savaitę su Sipavičium žaidėm kvadratą prapyliau, su tim prapyliau amerikankę. Aš irgi, žinok, esu loserė, Andriau. Aš... Ne, kodėl? Aš, nu kaip, nu, nelaimiu dalykų. Kokių?
Gerai, kokio dalyko labiausiai nesilaimėjus? Bet kur tai, širdutė skauda dėl? Kai galvoju, ką iš viso esu laimėjus, tai paskutinį kartą sulaimėjus čiulpinukų būgną. Kai man buvo 13 metų. Ai, nes aš gal čia vėl gal susijęs su kažkokiais seksualiniais dalykais, nes čiulpinukų būgnas. Kas yra čiulpinukų būgnas iš viso? Tai ten toks būgnas buvo ir ten buvo 50 čiulpinukų ir tą savaitę aš turėjau, nu visi draugai kieme buvo mano draugai, nes jie norėjo to čiulpinuko. O kaip galima laimėti čiulpinukų būgną? Vis dar galima gal laimėti? Aš ten kryžiažodį išsprendžiau. Aš labai mėgdavau tos visus žurnalus vaikams skirtus ir dalyvaudavau visuose konkursuose. Tai kartą laimėjau 40 litų, tada tą būgną, marškinėlius, nu, kaip ir tai, viskas. Gyvenot normaliai vis tiek. Visai pasitūrinčiai. Gerai, po visų šitų amerikankių, po visko, beta, man irgi dar viena labai įdomi frazė apie akademiją, kuris stojot. Šiaip tai nerenka ten labai tokių gerų žodžių apie akademiją, bet man labai viena frazė patiko, kad kiekvienas jaunas aktorius akademijoje ima šikti kelnes, kad jam nebus kur pasidėti, kai baigs. Jūs jo. Irgi šikote kelnes? Gal, nu, ten būdavo taip, kad iš tikrųjų įstojus, tu iš karto sužinai, kad tu esi niekam nereikalingas. Ir tai praktiškai girdi kiekvieną dieną, kad tokių kaip tu yra labai daug ir čia nežinia, kaip tu čia turėsi tą darbą. Ir aš nesuprantu, kodėl mes tęsiam tas studijas, vis dar buvom, bet matyt, mus laikė kažkokios viltis. Bet aš kai tai girdėdavau, aš galvodavau, ne, man bus kitaip. Tai ir... visi turbūt taip galvodavo, ne? Nu jo, bet kažkam paėjo, kažkam ne. Tai ir yra man kitaip, ir man ta aktorystė gal dabar jau yra labai labai stipriai atsitraukusi, nes aš atradau kitų dalykų, kurie man yra daug įdomesni. Mm. Man labai patinka rašyti, labai patinka susitikti su žmonėm, bendrauti, kai būdavau scenai, vaidindavau kažkokį vaidmenį, aš žiūrėdavau į žmonės salėje ir aš galvodavau, kodėl aš negaliu va dabar pat su jais bendrauti, o turiu vaidinti, kad jų čia nėra. Tai man gal tas teatre gal trukdydavo labiausiai. O jeigu reiktų dabar, va, toks nu, banalus klausimas, aišku, jeigu reiktų rinktis, ar ne, scena, televizija, ar dar vienos knygos rašymas, ką pasirinktumėt? Vat, turit, jums duoda fiksuotą laiko kiekį. Aišku, kad knygos rašymas. Knygos rašymas? Tikrai taip, visiškai. Televizija, ten kaip ir prasidėjo mano ta tokia karjera, ta, iš kurios sužinojo apie mane žmonės, bet pramoginių laidų vedimas nemanau, kad labai mano vieta yra. Nes aš save laikau tokiu, nežinau, alternatyviu žmogum. Aš nesu žmogus, kurį galėtų suprasti dauguma ir... Temos gal mano nėra visos kažkaip bet, lengvai žiūrėk, priimamos. Bet televizijoje jūs vedėt pačias nealternatyviausias taip. Laidas, kokios tik gali būti. Aš turėdau pristatyti, kad dabar bus juoda orchidėja. Taip. Taip. Auksinės svagūnai, taip. Dainų daina, mėnulio fazė gal buvo šiek tiek kitokia. Taip. Man labai įdomu buvo stebėti jūsų duetą su Valinsku. Nuoširdžiai. Jūs šitą rolę buvo susiplanavusi iš anksto, ar jinai natūraliai gimė? Tokia kling, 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 kling ir bats po to. Bats, ta prasme. Nu, kaip gyvatės toks įkandimas, vargšio Arūnui. Prikaupė, klepsi, klepsi, klepsi ir tada kaukšt ir negyvas. Nu, jo taip neužmuši lengvai, taip. Nu, bent jau toks truputį. Aš nežinau, gal aš tokia esu, arba tai mano toks buvimas scenoje. Kai manęs klausė apie tą rolę, aš dažnai nelabai suprantu, ką žmonės turi mintį, nes... kaip ir specialiai rolės nekūriau, o labiau prisitaikiau prie tų aplinkybių, kurios yra, bandydama išlaikyti kažkokį sąžiningumą su pačia savimi, nes aš negaliu visiškai sakyti to, kuo totaliai netikiu, arba ploti tam, ko nepalaikau. Tai kaip ir aš stengiausi laikyti tą ribą, bet man ne visada pavykdavo ir tikrai aš... daug galvodavau, tai buvo labai didelis ir geras uždarbio šaltinis, stabilumas ir tikrai žmogų, kuris baigė studijas aktorinio ir iš karto įsilieti į tą televizijos gyvenimą ir turėti tas pastovias pajamas, tai yra labai labai gerai, bet pristatinėti scenoje juodą orchidėją, o paskui namuose klausytis Radioheadų, man buvo pernelyg didelis mindfuckas ir aš supratau, kad gal ne.
Ne. Jūs turite kažką prieš juodą orchidėją, aš taip suprantu. Nu, čia kaip pavyzdį. Nu, bet tai negalima tokių pavyzdžių, čia šventas dalykas. Atsiprašau labai, jeigu įžeidžiau, labai atsiprašau. Aš manau, kad 900% čia. Tikrai, ir šitos dainos žodžius aš žinau ir pati mintinai. Ir gal net, jeigu valandą pasimokyčiau grot, gal ir sugročiau. O tikrai mokit mintinai? Tai gerai, juoda orchidėja, kaip aš mylėjau. Sudegino širdį man kadais, juoda orchidėja. Taip, juoda orchidėja, logiška, aišku, kas kitas galėtų būti. Vienas ambicingiausių jūsų televizinių projektų buvo turbūt ir pats nesėkmingiausias, Mėnulio fazė. Kas tada nutiko? Tai buvo vienas didžiausių turbūt LRT bandymų eiti į kitokią pramogą. Ir mūrus stojo vadovai, kad mes tikrai tą darysim ir nebijom čia reitingų. Ir kiek? 3-4 laidos? Ten kažkas labai nedaug, ne? Kas ten nutiko? Kodėl man nepavyko tas formatas? Gal Andrius galėtų daugiau šio klausimo pasakyti, nes jis iš jūsų tiek... Aš nežinau, visų pirma, aš jau mačiau, kad mums su Andrium jau skiriasi mūsų keliai. Ir nelabai taip pat matėm dalykus. Mes jau tada nebebuvom tas duetas, kuris buvom, kai pradėjom vesti auksinį balsą. Ir tuo metu gal ir aš pasikeičiau, nes aš kai pradėjau vesti auksinį balsą, aš buvau labai labai jauna. Ir aš viską priėmiau besąlygiškai ir Andrių priėmiau kaip savo didžiausią mokytoją, kuris padėjo man žengti tos žingsnius televizijoje. Iš jo gavau labai daug vertingų pamokų. Bet tuo metu, kai mes pradėjom vesti Mėnulio fazę, man pradėjo kaltis kažkoks mano feminizmas. A, ne? Jo, mano kažkokios ir nuomonės ir... Tuo betrūko dar, nu, ne? Atsirado. Jo, ir aš pradėjau kažkaip keistis ir gal tas sinchronas kažkaip dingo ir tada buvo visų kitų dalykų. Beje, šitas baisų žodis, kurį ką tik paminėjot. Feminizmas. Net purto. Bet iš tikrųjų, aš pavyzdžiui, teko pakalbėti su keliais žmonėm, sakykim taip. Ir pavyzdžiui, vat, iš pokalbės išsisukdavo žodis feminizmas. Ir kažkaip viena iš pirmųjų moterų, kurią pamini, nu vat, kino, žinot, pavyzdžiui, vat, gražuolis iš karto apie mane žmonės pagalvoja paprastai. Feminizmas beta atsiškė. Tai jūs save laikot feministė arba tokia kaip nešėja idėjų? Aš nemanau, kad aš esu idėjų nešėja, bet kad aš esu feministė, tai tikrai manau, kad ir dauguma moterų ir vyrų yra feministai, jeigu jie palaiko moterų politinę, socialinę, ekonominę lygybę, nežinau, tiki, kad moteris gali balsuoti, rinkdamos valdžią, vairuoti automobilį ir rinkti savo gyvenimo kelią. Ir taip pat būti saugios savo namų aplinkoje ir visame kame, tai aš manau, kad jie yra feministai. Bet aš gal esu iš tos pop kultūros atstovė, kuri pirmoji prabilo apie tai, nepabijojo to žodžio ištarti, bet yra labai daug žmonių, kurie labai daug padaro dėl feminizmo Lietuvoje ir jų gal... Nežinau, gal jie neturi tokių didelių auditorijų ir jų nekviečia gal Andrius pasikalbėti, bet tai yra, pavyzdžiui, Margarita Jankauskaitė. Taip pat gal dabar bijau kažką pasakyti, kažko nepasakyti, bet Margarita Jankauskaitė man yra tiesiog feminizmo guru, kuriais skambinu pasitarti įvairiais klausimais ir jinai yra tikrai vat, žmogus, kuris yra nešėjęs man bent jau to dalyko. Aš atsimenu mūsų vieną tokį rimtą susikirtimą socialiniuose tinkluose. Jeigu pamenat, buvo situacija su tuometinė vyriausybės kanclerė Dargužaitė ir ten aš pasakiau, parašiau, kad kas tai moteriai yra negerai. Taip. Ir jūs tada mane labai įdomiai pavadinat. Pamenat kaip? Aš ne jūs pavadinau, aš pasakiau mane... penių paradas. Penių parado dirigentų mane pavadinat. Ai, ne. Dabar įsivaizduokit. Vat, kas žiūrit, įsivaizduokit. Aš žinau, kad jūs taip įsivaizduojat. Kaip atrodo penių paradas ir dirigentas. Param pam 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 param pam param pam pam ir peniai žygioja. Aš tik į galą vis tiek nesutinku, kad tai yra... seksistinis pareiškimas, jeigu tu moterį pavadini moterį. Jūs mėliau diriguotumėte kažkam kitam. Aš nemoku diriguoti, jeigu taip atvirai. Aš ta prasme, nu, aš norėčiau. Gerai, ir... chorvedys. Norėčiau. Bet ne penių parado. Penių parado chorvedys. Ne.
Aš gal mišrų chorą labiau norėčiau. Aš žinokit, galvoju, kad tas penių paradas yra labai geras apibūdinimas. Šiaip jis labai išėjo, jokinkas. Nors ir peliukai pasigavo šitą. Ir tas penių paradas, jis daug kur vyksta, kai yra į konferencijas sukviečiami tik vyrai, ekspertai pakalbėti, arba daug yra vietų, kur susirenka kažkodėl tik vyrai ir yra nepagalvojama, kad moteris irgi yra profesionalės ir jas irgi galima būtų pakalbinti šią temą. Tai man tokios vietos ir tokios konferencijos yra tiesiog penių paradai. Mm. O dėl to jūsų pasakymo apie Dargužaitę, tai... Čia yra tas pats, ką jūs va dabar irgi, ką tik minėjote. Kas tai moteriai negerai? Taip, kas tai moteriai negerai? O ar jūs rašote, kas tam vyrui yra negerai? Žinokit, kai buvo Stončaitis, toksai naujas kancleris su ūsais, tai aš turiu įtarimą, kad jis buvo paminėtas kaip senyvas viduramžių krizės kamuojamas vyras. Vyras. Mhm. Gal. Bet vis tiek ta mūsų lytis, jinai, nu, ką, jinai nedaro įtakos mūsų politiniam kažkiem sprendimam, arba, nežinau, profesijai. Nedaro, bet ir plaukų spalva nedaro, mes kartais sakom, štai tamsia plaukis. Šiuose plaukis. Ką tas tamsia plaukis prisidirbo? Visai gerai. Dabar aš galvoju, čia apie selą, pavyzdžiui, tinka ar netinka. Tinka iš principo. Jis šviesių gana plaukų, man šviesesnių atrodo. Nu, šviesaus proto ir šviesių plaukų žmonės. Opa, kaip aš čia dabar užvažiavau. Gerai, o kitas dalykas dabar nukrypstant nuo feminizmo, nes aš jaučiu, kad toj mane pradės draskyt. Kas, aš ne? Ne? Tai gerai. Ne. Bet yra kitas dalykas. Jūs sakot, dar su veganais turi traumą. Nes jūs lyg ir veganė, bet tokia netikra. Ar taip, ar aš teisingai suprantu? Aš neidentifikuoju. Ne, aš kaip, aš nevalgau mėsos, ir, bet valgau pieno produktus, bet stengiuosi jų kiekį mažinti. Bet kai buvau veganė, tai veganai nevalgo gyvulinės kilmės produktų, tai mėsos ir ten pieno, ir taip pat ten visi odiniai batai, odiniai dalykai irgi ne. Tai... Mane pradėjo atakuoti veganai ir pradėjo sekti, ką aš paustinu, ką įkeliu ir čia ne veganiška, čia ten kažkas ir pradėjo mane kaltinti. Ir tada man prasidėjo tokia paranoja, kad aš sėdžiu kavinėje ir noriu suvalgyti sūrio, nu taip noriu. Ir sėdžiu, valgau sūrį ir dairausi ir pridengiu. Ir tada galvoju, kaip čia reiktų teisintis, jeigu man sakytų, bet čia tikras sūris yra. Ir aš tada sakyčiau, žinojau, bet norėjau labai. Bet čia truputėlė tokia yra jau distresinė būsena, jeigu jau pradeda paranoja, kad veganai visur stebi. Bet galimai ir stebėjo, aš nežinau. Bet tai dabar viskas, praėjo šitas. Dabar nebestebi, aš pasakiau, kad... Atsikniskit, aš čia nieko nebeatstovau. Pasakėt veganams atsikniskit? Nu dabar kaip ir jau pasakiau, ne, bet aš kažkaip pasakiau, kad aš nebeatstovauju, jau nieko atsisakau, nenešu šitos vėliavos, man tikrai rūpi gamta ir gyvūnai, bet aš darau tiek, kiek galiu šią akimirką. Jūs sakot, net saulė nušvito ryškiau, kai tas žmogus apsisprendė eiti į prezidentus. Taip. Valentinas Mazuronis? Ne. Ingrida. Ingrida Šimonytė. Tai aš jos nepažįstu, bet ketinau jai kelti spaudimą feisbuke. Jau norėjau jai rašyti kiekvieną rytą. Sveiki, Ingrida, kodėl apie mane nepagalvojat? Už ką aš balsuosiu? Nes man jau buvo jėmusi kilti paniką, nes kaip praeiti Seimo rinkimai buvo, tai man buvo labai sudėtinga turėti kažkokį sprendimą, už ką balsuoti, aš neįsivaizdavau. Tai galvojau, kad su prezidento rinkimais lygiai taip pat bus, bet tada Ingrid... Saulė nušvitai. O kodėl jūs Gitanai Nausėdai pasakyt, griežta ne, viešai, ne Gitanai? Ne, stop. Stop, kuo užkliuvo Gitanas Nausėdai? Man užkliuvo, kad jisai kalbėjo apie tą tradicinę šeimą ir man atrodo, kad tai yra... Kad visai būna toje Lietuvoje ir šeima gali būti ir vieniša motina auginanti vaiką, ir tėvas auginantis vaiką, ir mergina su katinu, bičios su Sen Bernaru, kad visai čia gali būti. Jūs nematot, kad jūs užnešiant posakot truputį? Negal. Nes dar išimkim tą bičą ir merginą ir tada turėsim šeimą Katiną su Sen Bernaru, kas jau yra, nu, tikrai jau, nu, per jokius vartus netelpa.
Nu, bet aš nežinau kaip. Gal... Nes mano namuose yra katinas ir, nu, šuo, tai tikrai jie negali būti šeima visiškai absoliučiai. Jie... Bet kai kurios šeimos tokiu principu egzistuoja. Katinas ir Sanbernaro? Ne, bet jie taip pat nesutarė kaip katinas su Sanbernaru, bet jie 20 metų gali gyventi kartu. Nu, nežinau, bet, aš tokios nesu matęs šeimos, jeigu matė, man parodykit, nes aš nesu matęs, pavyzdžiui, būtų žmona ir vyras, kad žmona šoktų iš 3 metrų aukščio ant vyro. Ta prasme, kaip man, kad mano katina šoka ant mano šuns, tai okay. Nu, tikrai nesu matęs tokių dalykų. Okay, aš irgi gal nesu matęs. Tai matot, va... Bet aš kalbu, kad ta tradicinė šeima šlovinti yra pavojinga, nes yra didelė įvairovė ir mes pagaliau turime tai pripažinti. Aš esu visiškai už tos pačios lyties asmenų santokų įteisinimą Lietuvoje ir aš nesuprantu, kodėl mes taip ilgai trunkam, nes aš turiu labai daug draugų, pažįstamų. Tai yra žmonės, kurie yra chirurgai, kurie veda laidas, kurie daro labai svarbius darbus Lietuvai, kurie moka mokesčius, bet jie yra iki šiol diskriminuojami. Tai kai Gitanas pradeda kalbėti apie tokius dalykus, aš suprantu, kad tai nėra žmogus, kurį norėčiau matyti prezidento kėdėje. Okay. Kitas dalykas, irgi man pasirodė labai įdomus, šiemet atliko tokį labai įdomų žygį. Su draugu savo Saulium 55 km žygį pėsčiomis Islandijoje. Nežinau, ar jums kas nors sakė, bet šiaip norint išsiskirti yra lengvesnių būdų, negu eit 55. Jo, jo. Galima baidarėm tiesiog praplaukti ir jau pradės braškėti santykiai. Taip. Kodėl jūs taip nusprendėt? Ir neišsiskyrėt? Kas? Nu, neišsiskyrėm, tas smagu yra. Nu, smagu, taip, aš. Nusprendėm, nes jam tai atrodė gera idėja, žinoma. Kai ėjom, aš jam pasakiau, kad tai nebuvo gera idėja. Po kurio kilometro? Po 8 kokių tikrai jau sakiau ir taip sakiau, kas 500 metrų. Palidėdama vis riebesniais keiksmažodžiais. Koks riebiausias buvo keiksmažodis? Tai, nu, rusiškai, aišku. Visa, galvoju, visa tirata, gal islandiškų išmokė jūs. Ne. Visi iš eilės, jeigu juos sakai ir dar pareiškindamas balses, labai gerai skamba. Taip poezija kaip. Jo. Tai jį tikrai tai baugino ir jis laikėsi nuo manęs atstumo žygio metu. Bet garsas pasiekdavo jį vis tiek. Pasiekdavo tikrai reumojimas kažkoks. Tai tada, kai aš jau vilkdavau tas lasdas, tas irgi jį pasiekdavo. Ar jūs taip demonstratyviai turbūt? Demonstratyviai, aišku. Su visa pagarba aukos pozicijai. Vilkdavau kojas, parkrisdavau ant žemės, blioviau balsu, su pravira burna. Tikrai labai prastas vaizdas. Ir tada priejom upę. Ir aš sakiau, nu tu matai čia upė, aš tikrai nieko, nežinau ką padaryti. Nu ir jis jau toks užsiknisęs, paėmė mane ir neša per tą upę, o aš jam bliaudu balsu į ausį. Ir tada, kai jis pernešė, aš einu ir galvoju, nu jeigu po šito jis nepaliko, tai niekada ir nebepaliks. Ir pagalvojau, dieve, tai gerai, čia visai tvirti santykiai vadinasi. Tai klausykit, jūs buvot kaip šitas Vilniaus gerbas, šventas Kristoforas neša kūdikėlį per upę, ar ne? Ir kūdikėlis bliauno jausį jam, tai principe taip. Taip, labai panašiai. Tai spūdinga, jūs atsilaikėt 55 kilometrus. Ir paskui mes pabaigę tą žygį, nuėjom dar 15, nes ai, kažkaip pagalvojom, naikim pasivaikščia čia aplink daug gražių vietų. Ir mes, o, 15. Tai buvo faina labai kelionė, bet būdavo, kai guli palapinį ir vėjas taršo tą palapinę ir jūs planuojat, kada skirsitės. Aš sakau, o kaip manai, mes išsiskirsim, kaip į Reikjaviką pasieksim, ar tik baigė žygį, ar atvykė į Vilnių ir tada būto nuomonės dar yra sutartis. Ir mes taip labai racionaliai, taip. Jo, nesupratom, kad jau yra nebepakeliui tiesioginė to žodžio prasme. Nes čia aš jam sakiau, kad tau čia reikia kažkokio Iron Man, čia ne manęs, tu nesupranti, kas yra, kas aš esu, aš neturiu tiek jėgų ir ten žodžiu, bet labai laiminga, planuojam kitus žygius. Mm. Aš iš savo patirties dar galiu parekomenduoti dviračių žygį Škotijos kalnais, dviese. Esu išbandęs. Puikiai. Bet tada tenka nešti ir ją, ir dviratį. Ne. Ne? Aš nenešiau jos ir dviračio. Aš nukritau. Ir tada aš šlubavau ir buvau auka. Wow. Taip. Žygyje yra svarbiausia, kuo anksčiau pasiimti aukos poziciją. Kas, aš tą irgi žinau, kas pirmas tampa auka. Taip. Viskas, važiuojam, tada jau viskas normaliai. Visiškai.
Aš nukritau, nu, dabar, ko toliau tu galvoju, kad specialiai turbūt vis dėlto, aš pradėjau tą dviratį sukinėti, kad nukryščiau. Gerai, pabaigai, Beata, mes čia galėtume šnekėti ir šnekėti, bet čia tuoj mus pradės varyti iš Jonavos kultūros centro. 29 gimtadienio proga, jūs nuėjo 29 kilometrus, ar ne? Ir jūs taip planuoja didinti šitą atstumą? Draugai to klausė su nerimu, bet mes nuėjom ne 29, o 36, nes aš kažkaip apsiskaičiavau. Jums 36 yra ar kaip? Man 29, bet aš kažkaip net taip sužiūrėjau ir draugai jau į mane žiūrėjo ir sako, mes jau nuėjom 29, kiek galima. Ir aš, bet tai čia smėlis, Nida, tai ten. Ir mes dar nuėjom tuos 7 likusius, jie buvo gal sunkiausi. Aš galvoju apie daugą, nu, pavyzdžiui, galima nuplaukti. Galima. O mažo ką, Nemuno kilpomis. Yra dar vienas labai geras dalykas, kurį aš ir norėčiau pabaigų jums parekomenduoti. Tiesiog į ateitį pasiplanuojant. Ar įsivaizduojat, koks yra bendras Lietuvos pajūrio ilgis, kiek kilometrų sudaro? Nu, vat, nuo Būtingės iki pabaigos, kur susikerta mūsų neringa. 100 gal gali būti? Panašiai, yra 91 kilometras. Tai vat aš jums linkėčiau 91 gimtadienio progą pasiplanuot va tokį nuostabų žygį. Vat. Ir tada tikrai galėsite antram kilometre užsiimti tą aukos poziciją ir žygis bus tikrai puikus. Ačiū, ponios ir ponai, bet atiškėjus šį vakarą buvo smagiai su jumis. Ačiū, ačiū labai. Ačiū. Tai o ką jūs dabar veikiat? Tai apie seksą įsirašyti. Tai labai gerai, tai sėkmės. Ačiū. Ačiū, bet atiškėjus.